Gerai, tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbius ir kaip dera metų pabaigai padarysim keletą epizodų su apžvalgomis ir šiandien pabandysim pasižiūrėti, kas darosi pas mūsų artimiausius ir svarbiausius ir mylimiausius kaimynus. Kalbu apie Lenkiją žinoma ir tą progą pasikvietėm kągi kitą, jeigu ne Raimund Kronovski. Sveiki, Raimund. Sveiki. Tai visiems, kurie dar nežino, Raimund tai yra visuomenininkas, aktyviai dalyvaujantis Lietuvos Lenkų, sakykim taip, tiek politiniai, tiek visuomeniniai scenoje. Yra vienas iš kurie Vilenski, sakykim taip, aktyvo. Ir ką dar apie tamstą galiu gero pasakyti? Ką aš žinau? Vilnietis. Kuklus vaikas. Gamtininkas mėgėjas, nu, skamba įdomiai, kaip mano laikais tai gamtiniai mylėtojai buvo tie, kur varlės pūsdavo, žodžiu, tai aš tikiuosi, ai, nu, ne. ne iš to. Tai, Raimund, tema rimta, kas įvyko Lenkijoje per 20-osius, kadangi aš pabūsiu diletanto vaidmenyje šitame epizode, tai visas eteris tau. Na, iš esmės, tai Lenkijoje 20-ieji metai, kaip ir visur iš tikrųjų, kaip ir Lietuvoje, tai buvo dominuoti COVID-o pandemijos. Ir tame kontekste daug kas ir keitėsi, ir vyko, tai aš gal sąmoningai stengsiuosi privengti kiek tos temos, nes viena vertus visiems tas dalykas yra labai atsibodęs, nors kita vertus aš ir pats sėdžiu dabar izoliacijoje, tai tas nemažiau aktualu yra dėl to, kad atsibodė. Bet visgi kitas dalykas yra ir tas, kad pandemija yra visam pasaulyje, o visgi gyvenimas irgi nenutrūksta, gyvenimas irgi vyksta. O Lenkijoje tas gyvenimas, tai šiemet visai įdomiai dėstėsi, net iki pačios metų pabaigos. Šiandien, kaip tik, Lenkijos premjeras paskelbė, kad vyriausybė kitą met skirs 250 milijonų zlotų, tai apie 60 milijonų eurų, taip perskaičiuojant, skirs revitalizavimui tų teritorijų, tų regionų, kurie yra taip vadinami pokolūkiniai regionai. Nes Lenkija buvo kolūkizacijos, rusų okupacijos laikotarpiu mažiau paveikta negu Lietuva, nes Lietuvoje įvyko visiškas žemės nacionalizavimas. Lenkijoje nacionalizuota žemė buvo tik tose teritorijose, kurios Lenkijos sienose atsirado po antro pasaulinio karo, kurios anksčiau priklausė Vokietijai. Ir miestai šiuo metu visai neblogai vystosi, bet regionai, kaimo vietovės, tai yra mažiausiai išsivysčiusios Lenkijos vietovės kaip tik. Tai ar čia reikėtų suprasti, kad sovietai nesuformavo kolchozų ir dabar tos vietos dėl to patiria tam tikrą stagnaciją? Bet čia ne, kaip tik tos vietos, kur sovietai suformavo kolchozus. Aha. Šiaip sovchozus iš tikrųjų. Tai ten dabar yra didžiausia stagnacija. Nes ten, kur prieš karą buvo jau ūkininkavimo tam tikros tradicijos pas žmonės ir kur po karo nesileido kolektyvizuojami, ten ir dabar ir žemės ūkis, ir apskritai civilizacinė raida yra visai nebloga. Bet ten, kur viena vertus sovietai iškėlė prieškario gyventojus, beje, ne tik vokiečius, nes ten pasienio teritorijose, Varmijoje, Mozūrijoje ir taip toliau, tai dauguma gyventojų kaimuose, tai buvo tie patys Lenkai. Ir su jais sovietai po karo elgėsi netgi blogiau negu su vokiečiais. Ir taip pat juos privertė išvažiuoti į Vokietiją. Tai iš tikrųjų sovietinė okupacija, čia reikia pabrėžti, prisidėjo prie Lenkų germanizavimo po karo. Tai yra tas dalykas, kad tos teritorijos, kaip tik, kur sovietai įvedė tuos kolūkius ir kolektyvizavo viską, tai jos yra ir dabar mažiausiai išsivysčiusios. Tai toms teritorijoms dabar vyriausybė šiandien kaip tik paskelbė, kad skiria 250 milijonų zlotų kitiems metams,
kaip tik pagal tą programą, kad na, civilizaciškai tiesiog toms teritorijoms pakelti. Bet ar nes dabar bet suprasti, 60 milijonų eurų Lenkijos kontekste, tai matyt nėra tokie jau dideli pinigai. visos Lenkijos kontekste tai nėra kažkokie milžiniški pinigai. Bet reikia turėti omeny, kad tų vietovių kontekste tai yra visai nemaža suma, nes tos vietovės tai yra maždaug na, penktadalis Lenkijos teritorijos, tikrai nedaugiau. Ir ta programa bus skirta kaip tik, tai yra grantinė programa. Galima bus kreiptis ten su projektais nuo 50 tūkstančių zlotų iki 5 milijonų zlotų. Ir tie projektai bus skirti kaip tik kelių infrastruktūros, vandens infrastruktūros, kanalizacinės infrastruktūros gerinimui, bibliotekų remontui ir naujų steigimui, visokius kultūrinės popamokinės veiklos įstaigų kūrimui ir renovavimui ir rekreacinių teritorijų taip pat vystymui. Tai yra tik viena iš tokių pagalbos programų toms teritorijoms, bet tai yra grantinė programa skirta vietos bendruomenėms. Tai Lietuvoje pas mus tokio dalyko nėra, kas liečia visokias postkolūkinės teritorijas, tai kaip tokį įdomesnį faktą pagalvojau, kad galima būtų papasakoti. Kadangi tos teritorijos jos yra ir kaip tik arti ir Kaliningrado srities, tai tas liečia ir nacionalinį saugumą visgi, kad jos būtų ir apgyvendintos, ir būtų ypatingai apgyvendintos žmonių, kurie yra patenkinti savo valstybę. Būtent savo valstybę, kuriems jų valstybė nėra svetima. Kas liečia saugumą, tai šiuo klausimu Lenkijoje šiemet kaip tik įvyko tikrai didžiulis dalykas, didžiulis pokytis, nes vasara buvo sutarta su Jungtinėmis Amerikos valstybėmis dėl amerikietiško kontingento stacionuojančio Lenkijoje didinimo. Dabar jis buvo padidintas iki šarvuotosios brigados dydžio, tai yra 5,5 tūkstančių kareivių. Taip pat vadovybė stacionuos Poznanės mieste ir apskritai tai tikrai yra labai galingas, labai didelis šuolis, kas liečia Lenkijos regioninį saugumą. Tai čia, jeigu teisingai suprantu, čia kalba eina apie tą Fort Trumpo projektą. Ar jis čia kiek modifikuotas ir jau nebesivadina Fort Trumpu? Na, tikriausiai jis dabar nebesivadina Fort Trumpu, bet iš esmės tai yra dalis to projekto, nes kaip ir ta Fort Trump ambicija, tai buvo kiek didesnė, nes lietė ir balistinį skydą, prieš raketinį negynybą ir kitus dalykus. Tai tikėkime, kad tie dalykai taip pat bus pasiekti. Verta pabrėžti, kad tai nėra pigus dalykas. Už visą tą brigados stacionavimą Lenkijoje, Lenkija mokės 500 milijonų zlotų per metus. 100 milijonų eurų. Tai yra šiek tiek daugiau, negu yra skiriama teritoriniai gynybai. Ir 1,5 karto daugiau, negu Lenkija skiria savo specialiosioms pajėgoms. Tai galima sakyti, tai yra brangiausias Lenkų projektas karinis? Tikrai nebrangiausias, nes Lenkija turi karinių projektų, kuriems yra skiriami milijardai eurų, tai yra ir šarvuoto savaeigio minosvaidžio, panzerhaubicos krap vystymo projektas ir raketinių visokių projektų dalykai. Šiemet kaip tik yra įvedamas jau į visų ginkluotųjų pajėgų arsenalą Lenkų sukurtas karių pėstininkų tasgi šautuvas vienetinis, tai yra lenkiškas projektas GROT, anksčiau vadinusi MSBS, tai modulinis ginkluotės projektas, tai yra šautuvas
kaip ir pavadinimas leidžia suprasti, modulinės konstrukcijos, jame galima lengvai keisti ir buožę, ir vamzdį, vamzdžio kalibrą, apskritai konfigūracija gali būti sudėtuvė prieš nuleistuką, už nuleistuko, tai yra bullpup versijoje. Gali būti naudojama ir kaip lengvasis pėstininkų kulkosvaidis, kaip bazinis šautuvas, kaip, na, ne snaiperio, bet kaip jau toks didesnio nuotolio pėstininkų. Pamiršau kaip tik terminą. Tai, nu, beveik ir kaip snaiperio šautuvas gali būti naudojamas, galima vamzdį ten ir spyną keisti, kad šautų kaip tik ir 5,56 mm NATO kalibru, tai yra lengvųjų pėstininkų šautuvų kalibru. Ir 7,62 NATO kalibru galėtų šauti, tai iš esmės tai yra tikrai didelė sėkmė, tai yra didžiulis projektas ir visi Lenkijoje jo labai didžiuojasi, nors pirminiai variantai, aišku, neapsėjo be klaidų. Reikia prisiminti, kad Europoje tikrai nedaug valstybių dabar turi savo nuosavą karinę pramonę, kuri galėtų pagaminti savo nuosavą pėstininkų šautuvą. Prancūzai prieš kelis metus likvidavo savo pramonę, nu ir dabar jau tikrai puikius pėstininkų šautuvus FAMAS pradeda jau jų kratytis ir pirks vokiškus šautuvus. Tai prieš porą dešimtmečių dar prancūzui tas būtų visiškai neįsivaizduotinas dalykas, kad jie bazinę pėstininkų ginkluotę pirktųsi iš Vokietijos. Tai ir tas, aišku, yra ir saugumo klausimas, nes tiekimo linijos karo metais gali ir sutrikti, ir visokie dalykai gali įvykti. Lenkija turi su tuo ir tikrai nemalonių patirčių, kas liečia 1920 metų karą su sovietinė Rusija. Nes tuo met neturėjo nuosavos ginkluotės pramonės, o išorės ir pagalba, pavyzdžiui, iš Vengrijos buvo čekų blokuojama pakeliui, ir pirktis iš vokiečių nebuvo kaip, tai tokios patirtys tikrai leidžia pasidaryti išvadų. Supratau, o čia prie to pačio dar norisi paklausti, kadangi Lietuvoje dabar daug aistrų verda dėl naujo poligono, kaip Lenkijoje yra su poligonais situacija, ar jų yra pakankamai, ar kažkokių projektų yra vystoma panašių, kaip pas mus, papildomų NATO poligonų? Čia yra, į šitą klausimą aš nenorėčiau atsakyti dėl to, kad neturiu tokių žinių, bet dėl poligonų dydžio Lenkija tikrai neturi problemų, nes yra ir didelių tikrai poligonų. Vienas yra centrinė Lenkijoje, ten su visa dykuma netgi yra tas poligonas. Ta prasme, ji nebuvo dirbtinai sukurta, tiesiog natūrali dykuma. Tai kas liečia poligonų dydį, su tuo Lenkijoje problemų nėra. Buvo tikrai daug metų kalbama apie poligonų infrastruktūrą, kad ji buvo pasenusi arba jos apskritai nebuvo. Tai buvo viena priežasčių, dėl kurių nenorėjo taip pat Lenkijoje stacionuoti ir amerikiečiai. Bet tas, na, kadangi dabar jau stacionuoja, tai galima suprasti, kad ta problema irgi yra sprendžiama ir keičiasi į gerą. Bet, na, Lenkija tikrai neturi tokių problemų kaip Lietuva, kad nėra pakankamai didelio poligono, kad galima būtų turimą ginkluotę jame bandyti. Viskas aišku. Tai su tokio klausimu Lenkija tikrai nėra. Gerai, Raimontai. Tęsk toliau, kas vyko per tuos metus. Aš, kaip sakoma, paklausiu keletą klausimų, bet dar manau, kad užbėgsiu už akių tiesiog. Tai galima ir paklausti, galiu ir tęsti. Iš tikrųjų, vienas svarbių dalykų, kuris įvyko šiemet Lenkijoje, tai seniai laukiama ir seniai ruošiama energetinio sektoriaus konsolidacija.
nes Lenkija ilgą laiką turėjo du didelius naftos perdirbimo koncernus, tai buvo Lotos ir Orlen. Orlen lietuviams yra pažįstama, nes ir Mažeikių rafinerija priklauso Orlen Lietuva, ir visgi yra ir Orlen degalinės su puikiausia gastronomija. Ir kitų Orlen įvykių yra buvę. Taip, nors Būtingės terminalo dabar ten, kur buvo išsiliejimas, tai jis palyginus nedidelis buvo, 2 tonos naftos išsiliejo, tai ten iki per nepilną dieną jie tikrai greitai sutvarkė. Kas liečia investicijas Lietuvoje, tai tikrai yra pasaulinio lygio procedūros įvestos kaip tik Orlen įsigijus Mažeikius ir Būtingės terminalą, tai kas liečia saugumo procedūras, kas liečia ir aplinkosaugos procedūras, tai šiuo atveju Lietuva yra viena saugiausių vietų pasaulyje. Kaip tik dėl to, kad Mažeikiai priklauso Orlenui, o ne kokiam nors Jukosui ar kitam Lukoilui. Tai saugumas yra svarbiausias. Tai sakė, įvyko konsolidacija, tai viena prarijo kitą, ar kaip ten nutiko? Taip, įvyko konsolidacija, tai ir šiemet kaip tik Europos komisija leido Orlenui įsigyti Lotosą. Ten su tam tikromis sąlygomis, kad reikės parduoti dalį ir perdirbimo komplekso, ir dalį degalinių tinklo, nes abi firmos turi didžiulius degalinių tinklus ir Lenkijoje, ir šiek tiek užsienyje. Orlen turi savo degalinės ir Vokietijoje, Čekijoje, Slovakijoje, Vengrijoje, tai tikrai yra daug investicijų, bet taip pat yra investuojama ir į elektros gamybą, elektros tiekimą, į perdirbimą. Buvo paskelbta Orlen 2030 strategija, kaip tik prieš mėnesį berods. Tai tikrai yra labai ambicinga strategija, kuri numato ir resursų diversifikaciją. Dabartinė Orlen vadovybė puikiai supranta, kad iškastiniai degalai ir jų visgi dalyvavimas rinkoje mažės, tai yra ir diversifikavimas į atsinaujinančius energijos šaltinius, yra žvalgomas ir į alternatyvius degalus, kaip vandenilis. Lenkijoje, ne tik pačiame Orlene, yra vis labai rimti ketinimai statytis ir atominę elektrinę. Tai tie dalykai tikrai iš Lietuvos pusės irgi atrodo gerai, nes visgi energetiškai saugi Lenkija reiškia, kad ir Lietuva energetiškai yra saugesnė. Čia šitoje vietoje norisi paklausti apie atominę elektrinę, nes čia buvo pasigirdę Lietuvos spaudoje tokių minčių, kad galbūt reikėtų pretenduoti į dalininkus. Kokia dabar yra stadija tos atominės elektrinės Lenkijoje? Na, šiuo metu yra aptarinėjamos kelios vietos, kuriuose galima investuoti į tą, bet dėl įvairių niuansų ir tarp kitko dėl to, kad Vokietijos politikai labai įsijungė į pasipriešinimo atominėms elektrinėms propagavimą. Vokiečiai uždaro savo atominės elektrinės ir visur dabar propaguoja, kad reikia atsisakyti atominių elektrinių. Tai tam visgi ir nėra kaip ir nėra dabar geriausias klimatas tos temos plėtojimui. Aišku, reikia suprasti, kad vokiečiai uždaro savo atominės elektrinės ne dėl to, kad jos yra nesaugios arba kad jos yra neekologiškos. Atominės elektrinės tai yra ekologiškiausia apskritai energijos gavimo būdas dabar. Kol nesproksta. Jų yra atsisakoma dėl labiau politinių, ideologinių netgi priežasčių ir dėl to, kad buvo sutarta su rusais dėl Nord Stream'o, dėl schemos, kad rusai parduoda dujas vokiečiams, vokiečiai parduoda dujas visai Europai ir bando atsikratyti Amerikos įtakos Europoje. O visgi mūsų interesas yra, kad amerikiečiai Europoje būtų ir kad vokiečiai su rusais nedraugautų.
Jo, čia tas interesas didelis, bet sunkiai pasiekiamas, matyt, žinant Vokietijos mentalitetą. Na, tai reikia visgi asertyviai elgtis. Tikrai tai. Tai gal dar kažkas iš energetikos projektų ar kažkokių įvykių, kurie buvo per 20 metus? Na, iš tokių didesnių, tai Lenkijoje tokių projektų kaip ir nebuvo, bet faktas, kad ta konsolidacija vyksta, leidžia tikėtis, kad kitais metais tokių didesnių įvykių tikrai sulauksime ir didesnio atgarsio. Kitas dalykas, kad konsoliduojamas yra ne tik energetikos sektorius, bet taip pat Orlen nusipirko, įsigijo didžiausią vietinės ir regioninės spaudos koncerną. Nusipirko iš vokiečių. Tai tas yra irgi labai svarbus dalykas dėl naratyvinio saugumo. Nes jeigu mes pažiūrėsime, pavyzdžiui, į tos pačios Vokietijos spaudos rinką, tai ten spaudos priemonių priklausančių svetimam kapitalui praktiškai nerasime. Ta patį galime pasakyti apie Prancūziją, apie Lietuvą deja ne. Ir jeigu mes tada klausime, kodėl vienam portale išeina, kad rašo apie rusų kažkokius aktorius ir taip toliau, lyg jie būtų čia vietos kultūrinio kraštovaizdžio dalis. Kitas portalas, kodėl propaguoja kažkokias antivalstybinės ideologijas. Nu, tai užtenka pažiūrėti, kokiam kapitalui jie priklauso. Tikrai taip, ta situacija Lenkijoje, tai iš tikrųjų per rinkimus buvo aptarinėjama pakankamai smarkiai, kad tas privati medija yra daug provokiška. Nu, tą reikėtų šiek tiek ištaisyti, nes didžioji dalis privačių medijų nėra provokiška, o yra tiesiog vokiška. Aišku. Ir kaip tik vat kitas dalykas, kuris svarbus įvyko Lenkijoje, tai buvo prezidento rinkimai, kuriuos per plauką laimėjo likšėlinis prezidentas Andžej Duda iš valdančiosios Teisės ir teisingumo partijos. Ir galima sakyti, kad jis tuos rinkimus laimėjo praktiškai prieš visus, nes visi kiti kandidatai labai aiškiai, kai kurie netgi programos neturėjo, jų šūkis buvo, kad tiesiog nuverskime Dudą. Ir visi aiškiai antrame ture parėmė kaip tik jo konkurentą Rafalą Trzaskowskį, kuris yra Varšuvos prezidentas. Bet ir iš esmės Trzaskowskį rėmė didžiųjų miestų liberalesnių pažiūrų gyventojai, ne tik Lenkijos privati spauda, bet ne visa, bet ir užsienio spauda. Faktiškai jamgi darė rinkimų kampaniją ir mūsų LRT, ir kitos spaudos priemonės. Prisimenu, buvo tokios antraštės kaip ar jaunas Rafalas Trzaskowskis laimės prieš Andžejų Dudą. Iš esmės, ten tarp jų yra berods 2 metai skirtumo. Tai čia jau propaganda yra... Čia matyt dar ne pats baisiausias antraštės pavyzdys. Aš vat įsivedžiau į Google, tasme, apie Lenkijos politiką 2020-aisiais. Tai pirma antraštė, kurią meta, yra iš The Guardian. Ir žodžiu, ir antraštė skamba, kad Lenkijoje mes visi esam liudininkai, kaip yra išmontuojama demokratija. Tai antraštės yra rimtas dalykas. Taip, tai antraštės yra rimtas dalykas, bet ir parodo apskritai šiuolaikinio spaudos pasaulio moralinį bankrotą apskritai. Nes neretai tos antraštės yra klaidinančios, feikinės ir taip toliau. Kai viską yra daroma dėl klikų tiesiog, nu tai... Kuo tas skiriasi nuo prostitucijos? Tai dar norisi paklausti apie prezidento rinkimus. Tai tas naratyvas, kuris buvo stumiamas, kad išsilavinę miesto gyventojai balsuoja už liberalą, o visi tamsuoliai už Dudą,
ant kiek jis yra pagrįstas, nepagrįstas ir kaip ten Lenkijoje atrodė, žodžiu, lenkakalbio žmogaus akimis. Na, tas naratyvas nėra ypatingai pagrįstas. Jeigu mes žiūrėsime į rinkimų rezultatus pavienėse demografinėse grupėse, tai ten aišku galima pamatyti, kad Tšaskovski parėmė ten 60% gyventojų, kurie turi magistro laipsnių išsilavinimą, o Duda 40. Bet gerai, bet ar tas leidžia teikti, kad vieną remia išsilavinę, o kito rinkėjai yra kažkokie tamsuoliai? Neleidžia. Nes jeigu vieną ir kitą kandidatą antrame ture parėmė ten po maždaug 10 milijonų rinkėjų, tai galima suprasti, kad tarptų 10 milijonų buvo ir išsilavinusių, ir neišsilavinusių, ir iš didelių miestų, ir iš kaimų, ir taip toliau. Ir tas pasiskirstimas yra daugmaž tolygus. Nes tie skirtumai, kaip jau sakiau, ten atitinkamose grupėse sfiruoja po 14%. Tai jeigu jau norime preciziškai ir teisingai tą sakyti, nu, tai galima sakyti taip, kad statistiškai tarp Tšaskovskio rinkėjų yra daugiau žmonių su magistro laipsniu ten negu tarp Dudos rinkėjų. Bet sakyti, kad vieno ar kito rinkėjai yra neišsilavinę, tai yra, arba išsilavinę, tai jau yra manipuliavimas tiesiog. Ką dar Lietuvos klausytojas galėtų tokio sužinoti apie tuos rinkimus ir kažkokias, nežinau, detales svarbes, kurių pas mus spaudoje nebuvo ir tendencingai ar netendencingai, bet galbūt turėjo būti? Sunku pasakyti, rinkimai yra kaip rinkimai. Aišku, kitas dalykas yra toks, kad kas galėtų sudominti, pavyzdžiui, Vilniaus gyventojus, tai yra tas, kad na, Rafalas Tšaskovskis jis yra liberalas, Varšuvos dabar prezidentas. Tai iš esmės iš tos pačios formacijos, kaip ir Vilnių valdantis Remigijus Šimašius. Tai galima būtų paklausti, kodėl nėra kažkokio bendradarbiavimo tarp mūsų miestų. Visgi tai yra artimiausia sostinė ir geografiškai, ir geopolitiškai. Ir taip pat valdoma liberalų. Tai kas trukdo bendradarbiauti kažkokias mainų programas, kurti dar kažką. Tai kiek man pavyko neoficialiai nugirsti tokį dalyką iš Vilniaus miesto savivaldybės, buvo bandymų susisiekti su Varšuvos savivaldybė dėl bendradarbiavimo, bet negauta atsakymą. Tai jau apie kokį nors merų susitikimą nėra net ir ką kalbėti. Kita vertus, pas mus pasikeitus visgi Seimo daugumai, po parlamento rinkimų į Lietuvą buvo atvykęs su valstybiniu vizitu Lenkijos prezidentas Andžejus Duda ir susitiko ir su jau baigiančiu kadenciją premjeru ir su designuota premjerė Ingrida Šimonytė ir pabrėždamas, kad nepriklausomai nuo to, kas Lietuvą valdo, tie santykiai su Lietuva, su Lietuvos politinė klase yra Lenkijai svarbus. Čia šitoje vietoje dar norisi paminėti, gal pats kažką daugiau papasakosi, su kitu Lietuvos Lenkoje esu bendravęs ir vat būtent apie tai, kaip Vilniaus savivalda semėsi gerosios patirties iš Varšuvos savivaldos, ten buvo paminėta, kad jau minėtas Rafalis, žodžiu, buvo įkūręs kažkokią poilsio erdvę Varšuvai, kuri kažko priminė mūsų pliažą ir po to ta idėja Lietuvoje buvo padaryta. Ten, tiesą sakant, buvo ne pliažas, bet kažkokia žeslongų, žodžiu, poilsio vieta. Ar neteko girdėti apie šitą? Taip, teko. Tai vienoje pagrindinių Varšuvos aikščių buvo ten pastatytos tokios konstrukcijos iš palečių. Visa tai kainavo berods milijoną zlotų, tas stovėjo ten mėnesį. Tas buvo padaryta vietoj stovėjimo aikštelės. Tai pora šimtų automobilių nebuvo kur pastatyti, bet buvo padaryta ta poilsio zona. Ja po to išmontavo ir iš esmės iš to miesto naudos didelės nebuvo, bet tikrai Varšuvos savivaldybė mėgsta tokius projektus, kitur ten buvo irgi kažkokį ar pliažą padarę, ar kažką, tiesa,
spalio berods ar lapkričio mėnesį. Irgi mėnesį. Ir irgi kainavo ten porą milijonų zlotų. O kita vertus yra tikrai skylėtas labai biudžetas miesto, nes yra keliamos. Šiemet berods keturgubai pakėlė šiukšlių išvežimo mokesčius. Jie Varšuvoje priklauso nuo sunaudojamo vandens kiekio, atrodo. Ar tai nuo buto ploto, ten yra gyventojai nepatenkinti tą perskaičiavimo metodiką, bet yra problemos ir su šiukšlių išvežimu. Ir prieš miesto savivaldos rinkimus buvo žadami ir nauji vaikų darželiai, ten kiti dalykai, darželių nėra, kainos kyla, parkavimo kainos kyla, stovėjimo aikštelių mažina, ten apskritai miesto kelius valdo kažkokie žmonės su antiautomobilinėmis obsesijomis, nes visur siaurina gatves, fotoradarus stato, ten tokie gana nefaini, sakykime, dalykai dedasi. Tai sunku būti patenkintum tokiais dalykais. Ar Rafalis po pralaimėtų prezidento rinkimų yra nuėjęs į kažkokią politinę paraštę, ar toliau kryptingai skinasi kelią į politinį elitą ir ruošiasi jau ateinantiem rinkiminiam ciklam? Sunku pasakyti, nes jis žadėjo kurti politinį judėjimą, bet faktiškai nieko tą linkmę kaip ir nebuvo daroma. Bet kitas kandidatas, Šimon Golovnė, jis tikrai įkūrė ir politinę partiją, ir fondą prie tos partijos, ten judėjimą visą, vadinasi Polska 2050. Šimon Golovnė, jis buvo trečias tuose rinkimuose, anksčiau jis politiką neužsiminėjo, bandė, kadaise jaunystėje jis bandė studijuoti psichologiją, bet nebaigė, bandė stoti į Dominikonų broliją, bet irgi ten vienuoliu netapo, tai dirbo populiariausios Lenkijos privačios televizijos ten visokių laidų vedėjų ir va, tai dabar kandidatavimas į prezidentus, tai buvo apskritai jo pirmas žingsnis toks į politiką. Supratau. Tai vadinasi, pralaimėję kandidatai kažko pasakiško neišdarinėja. Gerai, tai tada kas dar tokio politiniam lauke, ką reikėtų paminėti, aišku, matyt, prieisim dar prie protestų, bet kažkas galbūt tokio dar, ko Lietuvoje negirdėjom. Ko Lietuva negirdėjo, tai yra tokie du iš esmės dalykai, nes šiandien irgi įdomų dalyką perskaičiau, kad Lenkija šiemet tapo viena pasaulinių lyderių, kas liečia prieigą prie duomenų, prie atvirų duomenų ir apskritai duomenų atvirimą. Tai yra duomenys, kurie turi būti viešai prieinami, tai yra visokie teismų nuosprendžiai, ten valdžios įstaigų skelbiami duomenys ir taip toliau. Kad šiemet pasiekė virš 90% rodiklį, kas liečia duomenų atvėrimą ir yra viena pasaulinių lyderių kartu su valstybėmis tokiamis kaip Danija, Ispanija, Airija, Prancūzija, Estija ar Austrija. Tai čia kaip tik Lenkijos vienas ministrų šiandien paskelbė šitą skaičių, tai yra tokia naujiena, įdomybė. Vat, kas Lietuvos spaudoj galbūt ir atsirado šiek tiek, mirktelėjo, tai buvo Lenkijos ir kartu su Vengrija pasipriešinimas svarstant Europos Sąjungos 7 metų ilgalaikės finansinės perspektyvos biudžetą. Tas buvo aktualu, nes toje perspektyvoje yra ir visgi struktūrinė pagalba COVID, atsigavimui nuo COVID sukeltos krizės. Tai Lenkija dėl to, ten priešinosi dėl kelių priežasčių. Tai Lenkai protestavo dėl to, kad nėra
to tikslaus apibrėžimo apskritai ir teisės viršenybės ir to teisingumo, teisėtumo principų. Tai faktiškai susiejimas europinio biudžeto lėšų su tokiais dalykais reikštų, kad vokiečiams kažkas nepatinka. Pavyzdžiui, Lietuvos pasipriešinimas Astravo elektriniai. Arba, kaip prieš porą dienų buvo paskelbta, Lietuvos pasipriešinimas sutarčiai su Kinija. Nu tai jeigu Lietuva tokia pradeda šakotis, vokiečiai pasako, kad tai jūs neteisėtai elgiatės, jūs paminate teisės viršenybės principą, nu tai neduosime jums babkių. Tai nu, galima suprasti, kad nu, tai yra dalykas labai slidus. O turint omeny, kad šiuo metu kaip tik Europos Sąjungoje vyksta labai negeri procesai, nes viena vertus tai yra oligarchizacijos procesas, kad vis daugiau valdžios Europos Sąjungoje turi vis mažiau iš tikrųjų žmonių, galima sakyti, nu, ne tik žmonių, bet ir institucijų. Ir yra visgi ir Europinės integracijos traktatai, gal ne tiek laužiami, kiek paminami, nes turint omeny, kad šiuo metu įvyko toks lūžis, kad pirmą kartą istorijoje europinis biudžetas yra finansuojamas iš skolintų lėšų. Anksčiau buvo vienas pamatinių principų toks, kad Europos Sąjunga gali išleisti ne daugiau pinigų, negu gauna iš valstybių narių, tai tas jau yra labai pavojinga. Dabar kūrėsi direktoriatas kaip tik ir visgi ta oligarchizacijos tendencija yra visai aiškesnė ir ji tikrai yra labai pavojinga. O kitas dalykas, kad yra ir tam tikra hegemonijos tendencija, kad tam tikros visgi grupuotės bando vis labiau stumti savo ideologiją, o visas kitas, taip sakant, konkurencinės idėjas bando cenzūruoti ir apskritai išstumti, neretai pavadindama jas neeuropinėmis. Tai dėl tokių dalykų kaip tik Lenkija labai protestavo ir pasiekė tam tikrą sėkmę visgi svarstant tuos biudžetinius dalykus, nes kaip rodo ir visuomenės nuomonės apklausos Lenkijoje ir politikų požiūriai, tai ir Lenkai, ir Lenkija nori būti Europos Sąjungoje, nori kartu kurti Europos Sąjungą, bet nori Europos Sąjungoje būti kaip suvereni valstybė. Tai reiškia, kad nori būti toje Europos Sąjungoje, į kurią stojo 2004 metais. O ne kažkokioje pagal Junkerio, Merkel, Rompujaus ir taip toliau vizijas, kurių nėra nei tarptautinės sutartyse, kurių nėra ES kūrėjų idėjose, kurios yra nesuderinamos netgi su ES kūrėjų idėjomis. Tai šitoje vietoje norisi dar paklausti, matyti visą šitą teismų reforma ir visi šitie dalykai, kurie vyko, ar tasme, koks buvo postumis šiais metais, nes iš Europos, iš Briuselio daug nepasitenkinimo ir vat aš kiek followinu, kiek seku socialdemokratus Europos, tai ten nuolat pabrėžiama yra ta visa tas naratyvas, kad teismai ten reformuojami, savo žmonės sustatomi, ant kiek šitas naratyvas yra klaidingas. Jis yra labai klaidingas, nes viena vertus ta reforma visgi nevyksta taip greitai, kaip norėtų piliečiai ypatingai. Nes pačioje Lenkijoje didžiausias nepasitenkinimas dėl teismų reformos yra toks, kad ji vyksta per lėtai. Ir kaip anksčiau buvo teisėjai, kurie ten pavyzdžiui vairavo girti ar vogė batonėlius parduotuvėse ir taip toliau, taip jie ir šiuo metu yra. Ir nieko su jais negalima padaryti, nes yra teisėjų savivalda, kuri pati sprendžia, ar galima neleisti tokiam žmogui dirbti teisėjų. Postumis yra tik tai toks, kad prieš mėnesį vienas labiausiai politizuotų
atvirai politikuojantis teisėjas buvo visgi disciplinariai nubaustas, prarado teisėjo imunitetą ir nebegali jau teisėjauti. Bet tai yra tik disciplinarinės procedūros pradžia. Teisėjų apskritai kasta Lenkijoje yra labai politizuota. Visur yra, na, lūkestis yra, visur yra reikalavimas, kad teisėjai privalo būti apolitiški. Lenkijoje teisėjai, prokurorai, advokatai turi savo politinės asociacijas, kurios turi politinius postulatus, politinius reikalavimus ir taip toliau, kas šiaip jau, jeigu tikrai būtų teisingumas, būtų teisės viršenybė, tai tokios asociacijos būtų nelegalios, nes jos turi aiškiai politinį, netgi partijinį charakterį. O kitas dalykas tai yra tas, kad, na, Lenkijos teismai apskritai privalo būti reformuojami, nes pastaruoju metu visgi paaiškėjo ir vis absurdiškesnių tokių dalykų, kuomet teismai pradeda netgi perrašinėti istoriją. Prieš porą dienų kaip tik vyko nuosprendis byloje vienos vietovės prieš tokį politinį aktyvistą, kuris norėjo šmeižti tą vietovę, vadindamas ją LGBT free zone, kas šiaip yra netiesa, Lenkijoje nėra LGBT free zones. Ten tiesiog keletas vietovių savivaldybių priėmė tokius, na, deklaracijas, priėmė, kad rūpinsis šeimos vertybėmis, stengsis šeimoms palengvinti gyvenimą ir taip toliau. Ten nei žodžio nėra apie LGBT. Nu, tai viena vietovių, žinodama, kad tas aktyvistas važiuoja į visas tas vietovės, prie įvažiavimo kelio ženklo pritvirtina dar lentelę, atrodančia kaip kelio ženklas, su užrašu ten keturiomis berods kalbomis LGBT free zone, strefa volno dėl LGBT ir taip toliau. Ir daro tokį juodą PR-ą tiesiog. Nu, tai yra tiesiog fake newsų kampanija, vykdoma vienu aktyvistu, kuris beje nesibodi ir netgi spaudos priemonių jam palankių cenzūruoti, kad kritiškai apie jį ten kas nors blogo žodžio nepasakytų. Prie tokių dalykų prieinama. Nu, tai ta vietovė padavė ten į teismą, kad tą dalyką, nes norėjo apsisaugoti nuo to. Tai teismas vat, prieš porą dienų atmetė, aišku, tos vietovės skundą, jis porą kartų jos atmetė, vieną kartą teisėjas netgi neperskaitė to kreipimosi, nes atmetė dėl formalių priežasčių, atseit nebuvo reikalavimas nurodytas. Tai vietovė užprotestavo, sako, taigi klausykit, mes antram puslapį visą reikalavimą savo parašėm. Tai netgi teisėjas neperskaitęs atmetė visą bylą. O po to vėlgi jam gražinus, nu, tai vėlgi atmetė ir ten tokia formuluotė labai daug kam Lenkijų užkliuvo, kad teismas rašo apie taip vadinamą Lenkijos krikšto datą. Nu, tai faktiškai yra pradedama kvestionuoti istorinius įvykius. Įsivaizduokim, jeigu kas nors dabar pasakytų Lietuvoje apie taip vadinamą nepriklausomybės deklaraciją. Taip vadinama nepriklausomybė, taip vadinamas krikštas, taip vadinamas Žalgirio mūšis. Nu, tai čia jau prie apskritai tokio požiūrio į faktus yra prieinama. Taip reikia suprasti, kad Lenkijos žiniasklaida atstovauja tam tikrą naratyvinę stovyklą irgi. Na, ne visa žiniasklaida, bet yra kelios stovyklos, kurios turi ir tarptautinę paramą, ir labai platų kontaktų voratinklį, ir tuo neretai naudojasi. Yra jau keli metai Lenkijoje yra kalbama apie tokią problemą, kad atsiranda užsienio spaudoje labai kritiniai straipsniai apie Lenkiją. Ir po to vietinė spauda priklausanti svetimam kapitalui. Arba vietiniam kapitalui, bet susijusiam su buvusia sovietinė nomenklatūra, iš jos kylančia, atsiranda antraštės. Užsienio spauda kritikuoja Lenkiją.
Nu, po to taip pažiūri ten, ką Guardianas arba BBC arba ten New York Times rašo blogo apie Lenkiją. Ir kas parašė tą straipsnį? Tai parašė jų korespondentas, kuris yra tos Lenkijos spaudos darbuotojas arba bendradarbis. Arba neretai netgi to pačio straipsnio apie užsienio spaudą kritikuojančią Lenkiją autorius. Tai patys parašo kritinį straipsnį apie Lenkiją. Dažniausiai netgi ne kritinį, o tiesiog šmeižikišką užsienio spaudoje. O po to patys save cituoja jau, aišku, nesakydami, kad čia aš parašiau užsienio spaudą, bet čia užsienio spauda mus kritikuoja. Tai visgi užsienio spauda yra autoritetas, ar ne? Tai tokie dalykai dėja irgi vyksta ir dėl to daug kam taip pat yra pikta. Viskas aišku, tai žodžiu, žiniasklaidos kovos nesvetimos, tik tai galbūt didesnio kalibro negu Lietuvoje. Kas dar tokio, nes aš aišku noriu klausti, kaip baigėsi visi streikai, moterų ten ir susiję judėjimai, bet galbūt dar tą palikim pabaigai, gal dar kažkas tokio, ką turėtume paminėti? Na, iš tikrųjų, iš tokių dalykų, gal visai smagu tokį dalyką, vat, pasakysiu, irgi Lenkijoje įvyko. Visam pasaulyje yra problema, kad miršta bitės. Bitės yra labai svarbi kiekvienos ekosistemos dalis, nes jos atsako už augalų apdulkinimą. Ir na, viena pagrindinių priežasčių bičių masinio mirimo tai yra pesticidai. Tai Lenkijos kaip tik mokslininkai, profesorė Aneta Ptašinska iš Liublino Marijos Sklodovskos Kiry universiteto atrado vaistą, na, ne tiek vaistą, kiek būdą apsisaugoti nuo to, jau yra kreiptasi jau ir dėl patentų. Tai buvo sukurtas specialus kanapių ekstraktas, kuri duodant bitėms, jos tam pažymė atsparesnis visokiems pesticidams, ten herbicidams ir taip toliau. Čia iš karto, ypač vienos mūsų partijos fanus turiu nuraminti, tai yra kanapių, ne marihuanos ekstraktas, jokių narkotinių medžiagų jame nėra, taigi čia apie jokį THC gydomąjį poveikį negalima kalbėti. O šiaip profesorė Aneta Ptašinska yra labai apskritai nusipelniusi bitininkystai, nes jau anksčiau sukūrė preparatą, kuris gydo taip vadinamą nosemozę. Tai dažna yra bičių parazitinė liga, kurią sukelia mikrosporidijos. Tai iš tikrųjų nosemozės vaistas buvo atrastas anksčiau, bet tas apsauga nuo pesticidų kaip tik buvo atrasta šiemet, tai yra didelis, didelis dalykas, labai smagus, tai manau tikrai vertėtų ir tokiais dalykais pasidalinti. Tikrai taip, tikrai taip. Bitės ne tik ekosistemoje, bet ir kultūroje, matyt, mūsų regiono yra svarbus reiškinys ir jeigu jos išnyktų, tai išnyktų dalis kažkokia, kurie svarbi. Tai Raimund, pačiai tada pabaigai, nes matau, kad mes jau perlipom per valandos limitą, nu, aišku, limito nėra, bet kokiu atveju statistika rodo, kad kuo daugiau virš valandos, tuo sunkiau tam pažiūrovom išlaikyti fokusą. Tai aišku, noriu paklausti apie tuos visus protestus. Kokia ten situacija, developmentas ir kaip pasibaigė metai šitame fronte? Na, iš esmės protestai nutilo dėl natūralių priežasčių viena vertus, nes COVID pandemija visgi skinasi tikrai labai krūvina derlių. Ir dėl to tikrai reikia apgailestauti. O tie protestai, reikia tą pasakyti, reikia pabrėžti, prisidėjo visgi prie užsikrėtimo masto. Ir čia daug kas iš tikrųjų piktinosi, kad viena vertus valstybė uždaro restoranus, uždaro viešbučius, neleidžia žmonėms keliauti, o kita vertus neišvaiko protestuojančių. O efektas jų yra iš esmės toks, kad šiandien kaip tik skaičiau visuomenės apklausos
rezultatus, tai valdančiai partijai paramą išreiškė 39,2% respondentų. Tai visgi valdančioji partija vis dar turi didžiausią paramą ir šiaip didžiausias dalykas tai yra klausimas, kiek žmonių palaiko abortus be jokių apribojimų iki 14 ar 12 priklausomai nuo apklausų savaitės. Tai tas rezultatas irgi nepakito ir faktiškai sviruoja apie 1/5 respondentų. Tai šiuo klausimu tie protestai jokio rezultato nepasiekė. Bet iš tikrųjų su tais protestais yra susijęs vienas tikrai labai svarbus lūžis apskritai Lenkijos istorijoje. Nes pulti bažnyčių ir trukdyti religinių apeigų, trukdyti mišių, brautis į mišias, neišdryso netgi sovietiniai okupantai. Ir tai yra dalykas, tai yra toks tabu, kurį perlaužė. Kaip tik judėjai protestai, tie, jų organizatorės ypatingai, organizatorės tai yra Marta Lempart iš Vroclavo, kilusi iš sovietinės nomenklatūros, valdanti kelis daugiabučius Vroclave. Antra yra tokia Klementina Suchanov. Tai beje, taip pat iš savo ten tų kairiųjų aktyvistų kaltinama ten ir mobbingavimu, ir gaslightningu, ir kitokiais dalykais, tokiais įdomiais terminais. Tai, nu, viena vertus, tiems protestams nevadovauja švarūs žmonės, kita vertus, ten yra daug blogų dalykų, kurie dedasi. Aišku, organizacija surinko virš 2 milijonų zlotų iš platformų tokių kaip Patreon, ten per PayPal ir taip toliau. Tai joms tai yra gerai, kad žmonės užsikrėtė, kad žmonės mirė, kad buvo devastuojamos, kad buvo devastacija, vandalizmas, religinių apeigų trukdymas. Tai, tai čia reikia paminėti, kad neomarksistam pavyko tai, ko to tikriem marksistam nepavyko. Deja, taip, tai yra labai liūdnas dalykas ir tas, kaip tiems protestų organizatoriams pavyko supriešinti žmonės, netgi šeimose, tai yra tikrai beprecedentis dalykas. Ir kalbu organizatoriams, nes iš esmės už kiekvieno aborto stovi neatsakingas vyras. Tai, ai, dar iš smagesnių dalykų, buvo gruodį geriausių 2021 metų žaidimo premjera Cyberpunk 2077. Lietuvoje mažai yra žinoma, bet kūrėjai tai yra Lenkijos firma. Ir tas tikrai yra labai smagus dalykas, kad visgi daug rekordų buvo sumušta. 1 milijonas vienu metu žaidžiančių žmonių vien per Steamą. Tai yra smagus dalykas. Patį žaidimą irgi aš šiaip žaidimų kompiuterinių nežaidžiu, čia padariau išimti. Labai smagus žaidimas apie draugystę. Tai yra žaidimas apie draugystę, apie tokią tikrai smagiai parašytos istorijos apie draugystę. Ir vat, tai yra tokia labai smagi nata, iš tikrųjų susijusi su įvykiais Lenkijoje, su įvykiais susijusiais su Lenkija, taip sakykime. Nes pačioje Lenkijoje tai kaip ir didelio šventimo nebuvo, bet tai visgi yra dalykas, kuriuo kaip Lenkas tikrai galiu didžiuotis. Ir kaip žmogus vertinantis ir draugystę, ir smagias istorijas apie draugystę, tai tikrai galiu rekomenduoti. Ir linkėti gal žiūrovams, kad 21 metai būtų metai kaip tik tokie po draugystės vėliava. Tokios tikros, gilios, kokybiškos draugystės, ne tokios feisbukinės ar dar kokios.
Tai ką, Raimund, turiu tau padėkoti už Lenkijos įvykių apžvalgą. Nebejoju, kad mūsų žiūrovai ir klausytojai tikrai dalies įvykių, kurie vyksta Lenkijoje, nebuvo girdėję. Ir kaip jau esu sulaukęs iš keletos, sakykim taip, tokių etatinių, vipinių žiūrovų, kurie sako, kad laida apie Lenkiją mėnesinė yra puikus dalykas, tai tikiuosi, tamsta nedingsit iš Vilniaus krašto ir tęsim laidas apie Lenkiją ir kitais metais. Tikėkime, bus mažiau protestų, COVID-o ir visa kito, daugiau kažkokių teigiamų dalykų. Ir kadangi įrašinėjom 30-ą, tai turiu palinkėti ramių, saugių, vienam namų ūkį sutiktų naujų metų. Ačiū, tai irgi ir pačiam geriausi linkėjimai, o neredaguota LT žiūrovams. Būkite sveiki, būkite saugus, būkite su mumis. Jeigu Edvinas, kaip sako, yra susidomėjimas, tai tikrai niekur iš eterio nedingsiu. Iš Vilniaus krašto tai jau tikrai ne. Gerai, tai ką, tai dėkui visiems, kurie ištvėrėt. Nepamirškit, kad mes startuosim sausį su narystės puslapiu. Tai reiškia, kad nuėjusi neredaguotą LT bus galima prisijungti prie savo profilio, matyti visą privatų turinį panašiai kaip Patreon. Ir vyksta iš ankstinės narystės registracijos, tai kas norit, rašykit man per Facebooką, per Instagramą, per Patreoną, visos detalės ateis tiesiai jums. Ir aišku, kuriem priimtiniau Patreono platformą, maloniai prašom užsukti ten, o kurie dėl vienokio ar kitokio priežasčių nori mus tik tai sekti YouTube ar Facebook'e, aišku, dėkui ir už tai, ir ką, iki kitų susitikimų, iki.